Ei, ką jūs darot? Įdomi čia užpuolė. Galėjo, aišku, ir anksčiau pasistatyti. Dabar prieš tai viens kitas skanuoja, žiūri, kas įvertina viens kito armijas. Mato, vikingai čia nieko. Vienas vikingas mes numušim. Bando išvilioti pėsnikus su savo šitais vikingais Tichėjusas. Matom, Niukas nusprendė atsitraukti, o Tichėjusas veikiausiai to nesupranta. Jo, nesupranta. Ir... na ką, štai, pastiprinimas jau atkeliavęs pas Niuką. Matom ir trečią komandinį centrą, tai vis keliaus čia, bet reikia tada iš pradžių šitas salas apsirūpinti. Matysim medivakus arba labai jau daug vikingų. Nors super abejoju, kam tie vikingai nelabai reikalingi iš tikrųjų. Vieną kitą tai gerai, bet masiškai gaminti tikriausiai tik medivakus. Oi, kiek įsipurškė savo stimulacinio paketą. Matom, maradierius čia, nežinau kiek iš čia patvarkė, bet patvarkė nemažai. Štai matom, tikrina Niukas, ar nėra jokių plėtinių jam nepageidaujamų, ir jeigu ką, tai dar pašaudys biškį darbininkų. Kas maždaug ir sulygintų darbininkų, įkinkiausia, buvai tu užspaudęs Niukę, tai kodėl tu neišsiplėtė, pasidarytum daugiau darbininkų, nežinau, nesąmonė kažkokia. Siaubas, tas dar skydas, Combat Shields, kas per velnės, kiek jis gali vystytis, gal jis net nebuvo vystamas. Nu jo, smagu. Atsilieka Niukas visose aspektuose, kažkaip net juokinga. Ir matom, užblokuota su saugyklom šitas praėjimas, ir tankas čia viską valo, tvarko. Taip kaip ir turi būti, paliktas vienas pėsnikas. Dėl visi piktos sužinot, kada čia bus plėtinys, ir čia vienas pėsnikas, kad sužinot, kada čia bus plėtinys. Jis kad ir nušovė vieną žmogų, bet matyt, nesidžiaugia matydamas šitą daiktą skrisdamas virš savo galvos, nes žino, kad po jo seks armija, kuri nebus tokia draugiška. Matom, šaudais vaikas beviltiškai, bet va, beveik 100 gyvybės taškų atėmė. Tik aišku, tuo jis mirs. Na, kas nors nužudykit gyjai. Niekas nenori jų žudyti, niekam jis nerūpi. Gerai, tai galbūt jis ir netgi ir sudekins šitą komandinį centrą, štai pagaliau kažką atsiuntė. Taip, 12 pėsninkų. Dėl vieno pėsninko. Štai, 5, čia jau lygesnė. Į nugarą sušaudė, bet kol sušaudė, tai jis suspėjo atimti vos ne 400 gyvybės taškų šitai komandos centrui, jo jėga. Jeigu būtų 2 pėsnikai, tai būtų čia iš vis šakės. Apie 3 aš net nekalbu. Veikiausiai būtų ir nukautas. Matom, Tichėjusas pasiėmė auksą. Kas Niukui reiškia, kad jam jau faktiškai, šakės. Nes iš tikrųjų dabar reiktų tik gamintis pastatus. Štai matom dar 2 barakai. Kuo daugiau barakų, kad kuo greičiau būtų galima išspausti. Darbininkai nieko nedaro. Čia yra Tichėjuso klaida. Nes galėtų jie čia graužti mineralus. Ir vienu žodžiu, jo, dabar reikia sudėti kuo daugiau pastatų, kad kuo greičiau išspausti, kuo daugiau naudos iš tų mineralų. Mes matom, dabar susikaupė 1200, nebent jis nori vystyti technologijas. Jis ir šiaip pridaro, dabar pirmasis šarvų lygis jau yra modifikuojamas. Ir žiūrėsim, kas čia bus, viskas puiku, apsaugota, visa kita, bet tuoj pažiūrėsim įplaukas. Taip, Tichėjusas pirmauja tuose įplaukose ir sakau, gerai, tu darei viską, Niuk, tik kažkodėl iki galo visko nepadarei. Čia matom, toj mirs šitą visą darbininkų liniją. Ne, va, vieną pastatyk ir pliaukšt. Bum. Ne į tankus, į darbininkus geriau, va. Ctrl-E? Ne. Koks ten daiktas, neatsimenu aš jau. Ctrl-V? Oi, ne to. Ctrl-A. Ne, čia armija. O kaip pažiūrėt, kur workers? Iki jau Ctrl-K? Ne. Aš nebepamenu, kuris mygtukas. Ctrl...
Ne, Ctrl A tai army. Taip, Ctrl M tai muzika. Ne, man reikia muzikos. Disable, enable. Ctrl N, ne, names. Ctrl C? Ne. Gerai, nepamenu, aš kuris mygtukas. Jezu, Marija, kaip aš seniai žiūrėjęs šitas daiktas. Matom. Tichėjas nusprendė, kad nereikia jam šito medivako. Ir pėstininkai matytai skerštautų už medivaką prieš vieną tanką. Neaišku, prieš ką. Matom, matyti išsilipinimas vyksta. Na, tarkim, šioks toks. Šitie vikingai keturi nieko, jie čia daug nepadarys, bėkit žmonės. Gai, nebėkit. Žūkit. Na štai, matom, gan sparčiai tirpsta tanko gyvybės. Aišku, ir vikingai gan sparčiai dirbsta. Spūdingai čia šaudo tie vikingai, gražiai atrodo. Starcraft'u tikrai pasistengia, kurie, kulkos tik tais. Aišku, pėstininkai patvarkė kažkaip neįtikėtinų kampų stovėdami už sienos. Nu, taip reikia nors sugebėti, aišku. Ir, nu ką, žiūrėsim, kas čia bus. Ctrl U. Ne tas vėl, nu. Iš vis kokios yra Ctrl komandos. Ctrl... Unit skill, Ctrl R. Tokia, man atrodo, aš spaudžiu į Ctrl R. Taip, darbininkų 12. Nužudė. O, kaip nekeista. Niukas. Juokinga netgi. Taip, matom, medivakas. Ir galybė gausybė tankų. Ir vėlgi tankai, pėstininkai. Na, nežinau, čia matyt laukiam dar vieno ir tikriausiai tokio lemiamo mūšio. Oi, jūs šitos lentelės nematot. Taip, matom, vienas pėstininkas, tikras vyras, taip sakant, į visą armiją pliauškina. Va čia tai va vyras. Tiesa, tankas atsisuko, jį patį nušovė. Matom, šitam plėtiniai bus veikiausiai šakės. Ir... Ai, gal ir nebus šakės. Šiaip neblogas spaudimas. Nežinau, Ctrl R. 28 darbininkus nužudo jau Tichėjasas. Tai kaip ir labai gerai. Plius tai dar komandinis centras sudegs. Ir net nematau, kad darbininkai ateitų kur nors įremontuotų. Na, dar vieną šūvį. Ai, ne, nėra armijos. Nu gerai. Neblogai visgi. Dabar bandys iš kitos pusės pult. Tichėjasas ir... Pažiūrėsim, veikiausiai bus priverstas įtraukti visą armiją. Ar taiso? Niekas netaiso dar šitą daiktą. Jis sudegs. Man atrodo, Niukas ir pamiršo visai apie šitą dalyką. Jis labai nustebs, kai šitas komandinis centras dings. Na, aišku, dabar jis yra susitelkęs ties šitų pėstininkų žudimų turbūt. Bet štai matom, pagaliau susigaudė, kad reikia suremontuoti. Ir į ką tu šaudai? Fantastika. Kažkodėl šaudo... Matyt, tik reikėjo technologijų laboratorijos. Keista, tai šiaip galėtum pakelti šitą pastatą ir nuskraidinti kur nors. Nelabai supratau, kame čia vyksta reikalas, iš tikrųjų. Pašaudė ir nustojo. What the hell? Na, aišku, matyt, suklydo šiek tiek. Na, šitas komandinis centras kaip ir turėjo žuvą. Ir matom, pėstininkai yra 1-1 jau modifikuoti pas Tichėjose. Tuo tarpu, toj pagausi kokį nors vieną. Du atakos patobulinimai yra pas Niuką. Ir nežinau, kuo toliau, to liūdniau atrodo reikalai Niukų. Iš tikrųjų, štai matom, Tichėjoses jau pasiėmė plėtinį. Ir kadangi faktiškai jis jau, tas Niukas yra jau išsikasęs iš visų mineralų, nu, vienu žodžiu, baigtas tavo gyvenimas, žmogau. Matom, jau Tichėjasas seniausiai yra subūręs maksimalią armiją, jis dabar netgi galėtų užpult ir laimėti šitą visą kovą, tik jis kažko dar laukia. Nes jo daugiau negu dvigubai armija viršė skaičiumi priešininko, mūsų Niuko. Ir štai matom, bus vykdomas numetimas, matyt greičiausiai bazė, nes čia vis tiek nieko nesako. Iš tikrųjų jau Niukas turėtų sakyti GG, nebent jis labai jau optimistiškai tikisi atsilaikyti su keliais tankais prieš
maksimaliai ištobulinta, tai yra surinkta armija. Tichėjos, nors tiesą pasakius, kad ir maksimaliai kažkaip čia nelabai daug atrodo žmonių. Nu, nebent darbininkai labai daug sudaro. Vėl bimbinėja, nieko nedaro. Nu, Tichėjosas nelabai gerai elgėsi su savo darbininkais. Nu, davai, pulk Tichėjosai, mane atsibodo laukti. Ir taip aišku, kas laimės. Šitas žmogus, kaip ir sakau, pagrindinė klaida buvo. Gerai jis buvo užspaudęs Tichėjose, bet, nu gerai, ir bandė netgi išsiplės, bet tai kur darbininkai, kodėl tu nieko nedarai per tą laiką? Žinai, nei armijos jis neturėjo, nei darbininkų, nieko iš vis nedarė žmogus. Nesuprantama man logika. Štai matom, šitas komandinis centras žus. Ir tai turėtų būti tikrai ne, atsitrauks, matyt, tankai pridengia. Bet kuriuo atveju, tau šakės žmogau. Kaip aiškiau pasakyti, nu, kad pasiduoktų viskas. Aš suprantu, čia principai visą kitą. Matyt, jis prastai nuskanavo šitą armiją ir nemato, kas ten dedasi. Jo, kaip sakoma, tiranų mūšiai. Atsistoja vienai vietoje ir laukia, kol kas nors ką nors darys. Ne, nu rimtai, toks ir vaizdas susidarė. Kas pirmas žingsnis žengs, tas arba laimės, arba pralaimės. Ir aišku, šiuo atveju, tai man atrodo, Tichėjose jokio skirtumo, ar jis žengs ar nežengs, tu pirmas žingsnis vis tiek jau laimėjo. Ir štai matom, netgi vienas toros, matyt, darysim apsups, bandys iš dviejų pusių užpult. Armija niuko ir matom tą patį daro. Aišku, šitiem tankam bus jau šakės, komandiniam centrui šakės, viskam šakės. Ir nežinau, su dviem tankais, nu čia jau optimistas. Nu, gal iššaus kaip 10 pėstininkų. Na va, pagaliau GG sako. Ir, na kaip ir sakau, jeigu naudosit kažkokią taktiką panašią kaip niukas, tai yra užspausit savo priešininką jo bazę ir bandys išsiplėsti, tai, nu, tai plėskitės jau kaip reikiant, nes, tarkim, nu nežinau, nu, Tichėjosas kaupė ten pajėgas, ten pėstininkų daug pridarė, bet per tą laiką galėjai mest vieną, tarkim, bunkerį, dar vieną ir svarbiausia pumpuot tuos nepėstininkus darbininkus. O tai dabar tu užspaudęs priešininką pats ale plėtiesi, bet iš tikrųjų nesiplėti. Nu, čia ir didžiausia klaida, kurią padarė niukas ir, nežinau, matyt, jis pats paskui suprato, po to kai Tichėjosas išvalė šitą visą jo mažiukę armiją, kad, oi, o kur mano darbininkai, o nei įplaukų, nei nieko, ir netgi Tichėjosas viršijo darbininkų skaičium, sėdamas ant vienos bazės, kas yra, nu, žiauriai juokinga, iš tikrųjų, ir apgailėtina. Nu, aišku, bazė prašo 400 mineralų, bet per tą laiką jis nevelnio nei, nu, gerai, vieną kitą pėstininką nusiųsdavo, nes tikrai ten nieko jis nesiųsdavo daugiau. Maksimum kokius 5-6 pėstininkus turbūt buvo nusiuntęs. Ir, nežinau, na, jeigu plėstis, tai jau plėskitės, o jeigu nenorit plėstis, tai ir nesiplėskite.